Taip, keliaukime prie kito žingsnio. Dešimtas - suformuoti papildomą tūrinį objektą, kuris reprezentuotų šalia projektuojamo sklypo stovinti kitą statinį. Šiam tikslui vėl panaudosime tos pačius įrankius iš Massing Insight, Conceptual Mass ir įterpsiu paprastą tūrinį objektą ir tarkim jo matmenis nustatysim pagal mūsų sklypo ribą. Traktuokim, kad šalia mūsų pastato stovės daugiaaukštis pastatas. Thank you.